Labas rytas. Pas mus taip dušna ir karšta. Mes gyvenam 5. aukšte, tai iš viso gal 3 valandą užmigau, kad ir tą turim drėkintuvą, bet baisiai karšta. Ir šiandien jaučiu bus tas pats. Norėjau papasakoti apie Vinted. Matau daug haulų, kas gauna prekes panašiai, bet mažai šneka apie pardavimus, kaip parduoti, kaip įdėti prekę ir panašiai. Norėjau pasidalinti, kad kai parduodi Vinted, svarbiausia yra nuotrauka ir aprašymas. Nuotrauka yra visokių appsų, pavyzdžiui, aš naudoju Photo-Room, tai yra man pats geriausias, nes visą nuima kas už drabužio arba padaro, pavyzdžiui, jeigu ant savęs fotkinuos, tai padaro labai gražiai ir profesionaliai, arba baltą backgroundą padaro, tai tas žiauriai padeda. Ir aš naudoju ChatGPT, kad man aprašytų, kad kiekvieną kartą paėmus, pavyzdžiui, turiu 20 kelnių ar 20 džinsų, ten 12 dydžio ir tik firma skiriasi, o jie visi panašūs, tai ChatGPT tikrai daug aprašo, netgi aprašo, prie kokio stiliaus tiktų tie džinsai ir man labai padeda. Kiekvieną kartą nereikia galvot, nes vien tik parašymas 12 dydžio Primarko džinsai, tarkim, ar New Looko džinsai ir tiek, arba dažnai matau title, kur drabužio pavadinimas tiesiog parašo džinsai, mėlyni džinsai 12 dydžio, bet ChatGPT padeda aprašyti daug daugiau, nes ChatGPT žiūri, kad drabužio pavadinime būtų bent kokie 7-8 žodžiai, o kur aprašyme tai viską detaliai aprašo. Ir kartais, pavyzdžiui, aš kai kurių žodžių net nežinau, kur stiliaus ten tie suknelė su kokiais raukinukais, ar ten iškirptė, ar medžiaga, viską aprašo. Man yra labai labai patogu, aš visada jį naudoju. Tai padeda man gauti daugiau pardavimų. Šiuo metu nekeliu į Vinted, nes bandau TikToko live gyvą transliaciją, bet vėliau tikriausiai pradėsiu vėl dėti. Anglijoje kažkaip man geriau sekėsi, nes ten paklausos gal daugiau per Vinted. Lietuvoje Vinted yra daug video, matau, kad ten tai ne tokią prekę prašo, tai vėl kas nors. To pasitikėjimo Lietuvoje Vinted nelabai yra. Ir Anglijoje gal labiau populiariau padėvėtus drabužius second hand nešioti negu čia Lietuvoje. Net nežinau kodėl, nes Anglijoje per Vinted aš uždirbdavau per savaitę nuo 100 iki 300 svarų. Čia to nėra, bet aišku, kai susikuri naują Vinted, turi praeiti laiko, kad jisai pasistumėtų, kad jį išstumtų ir panašiai. Ir norėjau pasakyti, kad perka iškelti prekę arba tą showcase, kur dažniausiai kainuoja gal nuo 6 eurų į savaitę, kad visą tavo parduotuvę iškeltų. Tai nepadeda. Gal ten, jei pirmą kartą perki,
tai jie automatiškai iškels, jie padės, kad daugiau pardavimų turėtum, kad kai baigėsi ta paskutinė diena, kad tu vėl pirktumeis ir jiem į pliusą aišku, bet pavyzdžiui, kiek esu pirkus, esu bandžius visą mėnesį, savaitė pasibaigė, 10% gauni ir vėl pirkdavau. Bet ne, yra svarbiausia nuotraukos. Jeigu tu nori, tarkim, už 5 eurus drabužį parduot, visada dėt 6-7. Ir kiekvieną dieną, ar ten eurų brangiau, kiekvieną dieną leis žemyn. Tarkim, kasdien po 50 euro centų nuleist, nes kiekvieną kartą, kai nuleidi, iškelia. Ir jeigu, tarkim, tas drabužis ilgiau stovi, tai pabandyt nuotraukas pakeist arba pabandyt dadėt. Ir kai naudoju ChatGPT, man labai padeda grotažymės. Aš tiesiog parašau, įmetu nuotrauką drabužio, gali ChatGPT įdėt 9 ar 10 nuotraukų ir parašau, sukurkite Vinted aprašymą pardavimui su grotažymėm. Ir kartais tų grotažymių tokių sugalvoja, kurių aš tikrai nesugalvočiau net. Tai dėl to man labai padeda. Ir nežinau, man patinka Vinted. Tiesiog dabar šiuo metu vasara, šilta, panašiai, aišku, yra tas momentas, kai sukneles kokias ar lengvus drabužius yra labai gerai dėti, bet bandau TikToko live video ir šiandien darysiu. Pirmą TikToko live video dariau prieš 2 dienas, kai buvo laisva, prieš 3 ar 2 dienas. Ir 2, 3, 4, daugiausiai 6 žmonės buvo užėję. Aš tikrai galvojau, kad nei vieno drabužio neparduosiu, bet atsirado mergaitė, kuri nupirko 10 drabužių, tai labai džiaugiuosi, bet ir šiandien darysiu live video, tiesioginę transliaciją Vinted drabužių ir kažkaip aš nesitikiu nei vieno drabužio parduot, nes yra patys pirmi laivai ir kad pritraukt žmonių ir ypač TikToke, kur yra labai daug ir daug kas parduoda po tą eurą ir visokių drabužių ir daro ilgą laiką, tai automatiškai jie turi savo klientus. Labai norėčiau TikToko live video pabandyt padaryt ir garaže, nes parodysiu, kiek visko prisipirkom. Radom naujus dar vienus tiekėjus, nes prieš tai pirkom tik Amazono, kur ne tik Amazono, bet nuo mažiausių palečių 150, kur yra tikrai nedaug, kur sodo reikmenys, man atrodo, iki didžiausių netgi Amazono palečių turi. Tai taip, pasidalinsiu savo užsiėmimais nedarbo metu per savo laisvas. Gražios jums dienos ir iki kito karto. Bye.